Sveiki draugai, tai kas matyt, kas nematyt, pagaliau pradėjau vykdyti savo vaikystės svajonę, tai nupirkom krosnį motocikliuką. 125 kubikų, dvitaktis, paprastas. Ir mes, kai nupirkom, pamatėm, kad jisai nėra geriausios būklės, tai nusprendėm visiškai visą perrinkti ir sutvarkyti. Tai vat Festi Mixo Hebra, pradėjom viską daryti, bet nu, kažkaip neprifilmavau per daug medžiagos, tai galvoju, kadangi vis tiek esame dabar procese, tai dabar pradėsiu viską filmuot. Gavusi taip, kad jis yra visiškai dabar jau išardytas, liko tik rėmas. Va, kuris dabar važiuos pas meliuotojus. Rėmas jau yra nusmeliuotas ir nudaužytas visiškai naujai milteliniu būdu. Festi Mixo bernai perinko amortizaciją, pakeitė ratų guolius, na visokius toks dalykus. Ir dabar ką darysim, tai pripirkom visokių naujų detalių, pabiškį rinksim. Stumoklį nupirkom naują, su visų cilindrų išsintėm į Ispaniją, kuris perdengiamas Nikosiliu. Projektas sėkmingai vyksta ir manau pafilmuosiu dabar, ką mes su juo darom, kaip ten viskas maždaug renkasi ir koks bus galutinis variantas. Ir tikiuosi, kad surinkus galėsim smagiai palakstyti. Tai dabar kaip tik atvykau į Festi Mixo, nu, vat, nusinešiu detalės ir pradėsim. With my peeps all day, spread love, it's the Brooklyn way. The Moet and Alize keep me pissy. Girls used to diss me, not it right, cause they miss me. Yra tokioje stadijoje, kai rėmas yra visai naujai perdažytas, amortizacija yra perrengta, esti miksa. Kai renkamės, tai dabar užsakė labai labai daug dalių. Plasmasis, naujas radiatorius, freimas išvalytas, gripsai, žvaigždės, ta prasme, viskas stengiamės daryti, kuo labiau fresh. Čia kad taime dar tovi toks labai išlikštus vandelis aušinimo šlangom, pačiam rėmė. Tai vat, toks daiktas eina į vidui, bet mumis nulūžo, tai dabar užsakė nuo įdėjom. Ir šitą velnę reiks susukti į vidų. Taip, ir čia tada jums iš langą. Sveiki, sveiki, bosė. Nesivaizduoju, pagalba. Pagalba! No need to worry my oxygen. Celebrating every day, no more public houses. Thinking back on my one week check. Now my mom's back with mix on her back. And she likes to show me off, of course. Smiles every time my face is up in the sauce. We used to fuck when the lab brought this stuff. No heat, wonder why Christmas missed us. Birthdays was the worst days. Now we sip champagne when we thirsty. Šiaip. Ir pabėgo nėrių. Nėrius iš vis nėra gėjus, tai net nežino. O, jau beveik jėrė, žinot. Nieko, biš. Triškėtų. Gerai atrodys juodas. O, black. Jimmy! Ne. Dar išleks man. Nu jo, rėmą, tai neuždaužyk jau. Nesijuok. Uždėjom galinę šakę. Naujas apsaugytės. Taip. Sorry. Šitas daiktas? Ne, čia iš motociklo. O, kam tu dabar jau sūtė, bet tik dar čia gan toli gražu iki. Ką padarysim dabar, nereikia jau kodėl. Tiesi. Ignas uždėjo ratą galinį. Jau matom bendrą ir vaizdą. Nice.
O Jėzus, kaip čia, ne, negalėdamas. Nu tai per vieną vakarą sugebėjom surinkti visas tas detalės, kurios gulėjo ant moto. Dabar atrodom taip. Atrodo viskas labai fresh. Ir dabar liko sutvarkyti variklį. Ir kažkada jie atvežtų tunę fokusę, Samsungas kažkai neveikia. O, gerai, liuks. Tai va, tokia situacija. Kadangi cilindras buvo išsiųstas padengti Nikosiliu per naujo į Ispaniją, tai projektas buvo maždaug sustabdytas mėnesiu ir dabar pagaliau cilindras grįžo pas mus. Dabar važiuoju Feste Mixą, dabar iš tikrųjų jau kas čia lapkričio vidurys, tai pusė penkių ir labai tamsu. Tai važiuojam, rinksim variklį ir gal jau neužilgo išėjus užvesti. Tai žiūrė, excited, varam dirbti. Ką, Hebra, toks update'as dabar su Mocu. Tai buvom išlėkę su FastMX Hebra į Norvegiją savaitgalių paslidinėti. Tam savaitgalis dar plus 2 dienos buvo. Tai per tą laiką Ignas davė savo mechanikui surinkti tą makakės varikliuką. Kažkaip patys nebesuspėjom, gera mechanikui davėm perinkti variklį. Ir su varikliu buvo iš tikrųjų daugiau problemų, nes blokas, kuris buvo kartu su Mocu, buvo išsimalę įvarės. Tai nusprendėm keisim visą bloką. Bloką nupirkom iš Lenkijos, man regis, Allegro. Ir kai atėjo tas jau blokas, jau buvo galima surinkti visą variklį. Tai va, Tomas iš FastMX'o mechanikas, labai ačiū tau, Tomeli, surinko variklį, viską su naujom tarpinytėm, taip kaip priklauso. Grįžom iš tos Norvegijos ir kažkaip galvoju, nu negi čia mėgosiu, geriau važiuoju, pasikrapštysiu aš prie to Moco. Ir kai variklis buvo kaip ir baigtas, Ignas sako, nu tai dedam ir bandom kurt. Ir mes įdėjom tą variklį, ten trysė, ir Domas padėjo, Ignas visi, įdėjom tą varikliuką, pajungiam kūrą, karburatorių irgi išsivalėm, ir užsivedė. Dabar tokios smulkmenytės, susižiūrėti visus varžtus visų, duslintuvas sutvarkyti, pervinioti naują vatą, suklijuoti lipdukus, dizainą parodysiu vėliau ir va, liko paskutiniai darbai, jau pavasaris būtų galima ir lėkti, labai labai laukiu. Nu ką, pagaliau atėjo ta diena, kai galim papuošti motociklą. Tai lipdukus padėjo padaryti Riding Stylus. Turiu juos čia, bet dar nerodysiu. Einu pradėti klijuoti. Žiauriai dėkui Dovidėliu. Motus turėtų žiauriai gerai atrodyti. Dabar ir Ignas, ir Tadas visi varysim vieną dizainą, bet skirtingom spalvom. Tai einam klijuoti.
motociklo projektas jau yra kaip ir pabaigtas. Buvo likę paskutiniai patepimai, tai užsakėm naują grandinę, uždėjom grandinę, suklėjom lipdukus. Ir kaip ir viskas, dar planuose, aišku, būtų faina kažkaip pasidaryti juodus ratus, nes motocas daug geriau atrodytų. Tai šis projektas kažkur užėmė pusę metų, buvo tikrai nemažai reikalų. Jį visą prikelti, nemažai laiko užtruko, iš tikrųjų viską sutvarkyti pilnai. Labai norėjau padėkoti Festimixui, ačiū Ignui ir Tadui ir Tomui mechanikui, kad labai labai daug pagelbėt ir su detalėm ir su rinkimu. Ta prasme, jie didžiąją visą motociklo rinkimo dalį padarė, aš nežinau ką aš veikiu. Tai jeigu kam nors kyla klausimų, kodėl buvo pasirinktas numeris vienas, tai aš sugalvojau, kad tai ne vien dėl to, kad tai yra pirmas mano toks krosniukas motociklas, bet tai sugalvojau, kad turėtų simbolizuoti šiek tiek gilesnę reikšmę, kad sunkiom dienom pasižiūrėjusi tą motsą ir prisiminus visą tą buildo eigą, kaip mes dirbom sunkiai prie jo, kad primintų, kad kasdien turi būti geriausia savo versija, stengtis, krapštytis, daug dirbti ir tada pasieksi gerų rezultatų. Ir dabar turiu tokį fainą motocikliuką, visos Hebros pagalba, galėsim varyti miškus ir džiaugtis geru laiku. Tai labai ačiū, kas žiūrėjot, kas palaikėt ir kas domėjotės. Like, man, these niggas that much better than...